Labadiena ir sveiki sugrįžę į STC viktoriną skirtą pasauliniai maisto saugos dienai paminėti. Mano vardas Kristina ir šį video norėčiau pristatyti jums jūsų gimtąją lietuvių kalbą. Mano kairėje jūs matote skaidrės, kurios bus jums rodomos anglų kalba, taip norime jums padėti atsakyti į keletą trumpų klausimų video pabaigoje, kad galėtumėte gauti savo dalyvavimo sertifikatą. Taigi šiandien norėčiau su jumis pakalbėti apie vieną iš svarbiausių kiekvienai maisto gamybos įmoniai sistemų, kuri vadinasi rizikos veiksnių analizė ir svarbiųjų taškų patikrinimas. Taigi, kas tai per sistema? Pati sistema buvo išrasta Amerikos astronautų NASO's 1959 metais. Ir su šia sistema buvo norima užtikrinti, kad maistas, kuris yra misijų metu tiekiamas kosminiuose laivuose, jis yra saugus vartoti. Kaip jūs turbūt įsivaizduojate, kada yra išleidžiami žmonės į kosmosą, kosminiam laive, ten galbūt yra vienas gydytojas, bet ten nėra ligoninės. Taigi buvo labai svarbu užtikrinti, kad maistas, kurį valgo kosminiam laive esantys misijos nariai, yra saugus ir kokybiškas ir nesukels masinių apsinuodijimų. Taigi, rizikos veiksnių analizė ir svarbieji patikrinimo taškai, arba kitaip vadinamas HACCP sistema. Kas tai yra? Visų pirma, šita sistema, pradėkim nuo to, kad šita sistema yra įstatymiškai reikalaujama kiekvienai maisto gamybos įmoniai. Jeigu jūsų įmonė gamina maistą ir iš to uždirba pinigus, ji privalo pagal įstatymą turėti įvedusi šitą sistemą. Šita sistema yra privaloma ne tik Anglijoje, šita sistema yra jau privaloma ir Lietuvoje, ir visos maisto gamybos įmonės tikrai turi šią sistemą. Šita sistema koncentruojasi ties rizikos veiksniais gamybos procese. Taigi rizikos jos yra kelių tipų. Gali būti mikrobiologinė rizika produktui, fizinė rizika produktui, cheminė rizika produktui ir alergenai. Dabar trumpai norėčiau su jumis aptarti kiekvieną iš šitų rizikų. Taigi, mikrobiologinė rizika mes kalbame apie bakterijas ir piktybinės bakterijas, patogenus, kuriais gali būti užterštas maistas ir kuris gali sukelti sunkių apsinuodijimų, susirgimų. Fizinė rizika, tai fizinė užteršimą mes kalbame, kada maistas užterštas popierium, metalu, medžiu, viskuo, kas neįeina į maisto receptą. Tai nėra ingredientai, tai yra kažkoks svetimkūnis, kurio tame maiste neturėtų būti. Cheminė užteršimo rizika, tai mes kalbam apie įrangos priežiūros priemonės, chemikalus skirtus įrangai prižiūrėti, tai gali būti ir aliejai, tai gali būti tepalai. Mes kalbame apie valymo chemikalus, tai gali būti chemikalai, koncentracija per didelė ir to pasekoje sekančią dieną gaminamas maistas ant tos linijos yra užterštas tuo chemikalu. Alergenai yra pavojingi tiems, kas turi alergijas maistui. Šiuo metu mes turime 14 maisto produktų, kurie yra vadinami alergenais ir kurie gali sukelti alerginę reakciją jautriems žmonėms. Apie visą šitą mes galime pakalbėti kitų video metu ir dabar norėčiau pakalbėti turbūt apie pačią svarbiausią ir pačią dažniausiai pasitaikančią riziką, kai mes kalbam apie maisto gamybą, tai mikrobiologinį užterštumą. Mikrobiologinis užterštumas yra viena iš rizikos veiksnių. Kitas rizikos veiksnys yra dauginimasis. Kai maistas yra užterštas bakterijom ir patogenais, suteikus tam tikras sąlygas, jie pradeda dalintis ir daugintis. Taipogi jie gali išgyventi. Jeigu mūsų gamybos procesas, tarkim, susideda iš virimo, kepimo, tai yra pora būdų, kaip
sunaikinti bakterijas ir patogenus, būtent kepant, verdant jūsų produktą. Taigi jo pakankamai neiškepus, neišvirus, šitie patogenai išgyvena. Jeigu taip nutinka, jūsų maistas tampa nebesaugus vartotojui, jis yra pavojingas, jis gali sukelti ligas, gali sukelti stiprius apsinuodijimus kai kurioms aukštos rizikos grupės vartotojams, jis gali būti mirtinas. Ką mes galime padaryti, kad mūsų gaminamas maistas būtų saugus vartotojui? Mes galime įvesti būtinasias programas. Būtinosios programos yra skirtos kontroliuoti šitai rizikai. Ir šitos būtinosios programos vienas iš pavyzdžių tai gali būti personalo higiena. Personalo higiena tai būtent, kad prie maisto produktų nedirbtų sergantys žmonės, kad prie maisto produktų nedirbtų žmonės su makiažu, kad nedirbtų žmonės nenusiplovę rankų, kad nedirbtų žmonės be uniformų. Kita programa yra gera higienos praktika. Tai gera higienos praktika susideda iš tokių elementų kaip patalpų plovimas, įrangos plovimas, naudojant tam tikras metodologijas, kurias beje jūs gali STC Akademija apmokyti. Mes turime tam skirtus apmokymus, išmokyti žmonės, kaip teisingai plauti maisto gamybos patalpas, maisto gamybos įrangą, kaip teisingai jas po plovimo dezinfekuoti. Specifinės kontrolės, tai kada yra įvedami kritiniai patikros taškai, svarbus patikros taškai, tokie kaip temperatūros tikrinimas virimo metu ar kepimo metu, chemikalų koncentracijos tikrinimas plovimo metu, ar galų gale, kas dirba turbūt prie šviežių daržovių ir šviežių vaisių pramoniai, tai yra plaunami patys vaisiai, plaunami chloro voniose, taigi chloro koncentracijos patikrinimas kai kuriuose yra kritinis patikros taškas, kai kuriuose įmonėse. Visos šitos programos jos turi būti patvirtintos. Tai neužtenka vien programą įvesti, ją dar reikia sugrįžti ir patvirtinti, ar tikrai šita programa veiks taip, kaip turi veikti. Tam yra daug skirtingų būdų ir vėlgi STC Akademija siūlo apmokymus, kuriuose žmonės yra apmokyti, kaip įvesti rizikos veiksnių ir svarbiųjų taškų analizės programą. Ką reikia padaryti, kaip ją kontroliuoti, kaip ją patvirtinti, kokie patikrinimai. Mes turim būtinai patvirtinti visus kritinius patikros taškus. Mes turime patikrinti nustatytus limitus. Taigi, tarkim, jeigu pavyzdys kalbam apie produkto temperatūrą, jinai turi būti mažiau negu 5 laipsniai, tai jūsų yra nustatytas limitas, ties kuriuo jums dirbti, bet kritinis limitas būtų 8 laipsniai, dėl to, kad taip yra nustatyta pagal įstatymą. Maistas, kuris turi būti atšaldytas, jis turi būti mažesnės nei 8 laipsnių temperatūros. Taigi čia jau būtų jūsų kritinis limitas. Mes tos kritinius limitus turim prižiūrėti. Taigi turi būti kažkokia tai procedūra įvesta, kuri nustato, kiek kartų, tarkim, per dieną ta temperatūra turėtų būti patikrinima. Kas už ją atsakingas, kas atsakingas už jos patikrinimą. Ir šitas visas procesas jis turi būti užregistruotas raštu. Taigi neužtenka nueiti ir patikrinti, reikia patikrinimą užrašyti ir užregistruoti dokumentuose. Ką mes turėtumėm daryti, jeigu mes atėjom patikrinti kritinį tašką ir mes matom, kad tas kritinis limitas yra pažeistas, jis netitinka. Kokie turėtų būti mūsų veiksmai? Tai vėlgi svarbus aspektas yra pranešti kažkam, kam jūs privalote pranešti apie netitikimą, ar tai būtų jūsų linijos viršininkas, ar tai būtų jūsų pamainos vadovas, ar tai būtų galų gale įmonės vadovas. Ką daryti su produktu, kuris yra pažeistas šito netitikimo? Tai jeigu jūs nuėjote į šaldytuvą ir patikrinot šaldytuve produktas yra 9 laipsnių, jūs turėtumėt būtinai turėti veiksmų planą, ką su tuo produktu reikia daryti.
Kontrolės. Taigi, kokios šitos rizikos veiksnių analizės ir svarbiųjų patikros taškų sistemos kontrolės? Tai yra darinys sistemų. Mes turim sistemas, įvestas nuostatus, įstatus įvestus kiekvienoj įmoniai, pagal kuriuos mes tą gamybinį procesą atliekam. Tai va šita dalis, viena iš kontrolės būdų ir dalių šitos maisto saugos sistemos, tai yra visas jūsų darinys sistemų, kurias jūs turite savo įmonėj. Sistemos turi būti prižiūrėtos, jas reikia prižiūrėti, jų neužtenka jas įvesti ir palikti, jas reikia prižiūrėti, jas reikia peržiūrinėti periodiškai ir tai yra rekomenduojama daryti bent kartą per metus. Jūs pats. Taigi kiekvienas iš mūsų, kuris dirba prie maisto gamybos, yra atsakingas už saugaus maisto gamybą. Ir kiekvienas iš mūsų turėtų turėti tam tikrą atitinkamą lygį apmokymų, atitinkamą lygį patirtis, įsiskaito patirtis. Taigi ir vėlgi, mes STC Akademija esame skirti būtent tam, kad jums padėtumėm išmokti visas šitas sistemas, kad mes galėtumėm jums padėti prisidėti prie saugios maisto gamybos. Ties tuo ir pabaigsiu. Linkiu jums sėkmės atsakant į klausimus. Pasimatysime kitame video.